Sekmadienį pajėgiausios Lietuvos svečių iš užsienio virvės traukimo komandos varžėsi Daugėlių pušyne. Vyko įtempta kova dėl Lietuvos čempionato prizinių vietų ir sporto klubo Kristalas taurės. Taip pat paaiškėjo ir stipriausios Lietuvos seniūnijų komandos. Dalyvavo Vilniaus, Jonavos, Meškuičių, Panevėžio, Upynos, Kretingos, Lenkijos, Polska ir Kuršėnų sporto klubo Kristalas vyrų ir moterų įvairių svorio kategorijų komandos. Džiaugiamės, kad pavyko suorganizuoti Lietuvos virvės traukimo čempionato trečią ir baigiamą etapą 20-aisiais metais čia Kuršėnuose, Daugėlių pušyne. Surinko pajėgiausios Lietuvos komandos. Labai gaila, kad netvyko Latvijos komandos, kurios dėl karantino, dėl karantinavimosi sąlygų sprendė nevykti. Tačiau turime ir iš užsienio Lenkijos komandą, kuri tikrai labai pajėgi ir konkuruoja dėl prizinių vietų. Šiandien vyksta trečiasis etapas, paskutinis etapas Lietuvos virvės traukimo čempionato. Ir aš labai džiaugiuosi, kad po daugelio metų virvės traukimas grįžo į Kuršėnus. Nes Kuršėnų žmonės buvo vieni iš tų entuziastai, sportininkai, kurie su kuriais kūrėme kartu virvės traukimo federaciją. Kad jie buvo pirmose gretose, laimėdavo į pirmosius čempionatus ir po to buvo tam tikra pertrauka. Ir šiandien vėl mes esame čia, šioje nuostabioje Kuršėnų vietoje, kur vyksta paskutinis etapas. Ir aš dar kartą norėdamas padėkoti Kuršėnų virvės traukikam, jų vadovam, treneriam, palaikytojams, rėmėjams už šias puikias akimirkas, ne tik tai mums virvės traukikam, bet ir žiūrovams, kurių taip pat šiandien susirinko nemažai. Šiaip Kristalo klubo sportininkams sekėsi šis čempionatas neblogai, moteris iškovojo laimėtojų vardą, taip pat svorio kategorija 580 buvome pirmi ir 7:26:80 ir jaunimo komanda buvo antros. Tai neblogi pasiekimai. Mūsų klubo sportininkai atstovauja Kuršėnų seniūnijoje, jie ruošiasi kitai savaitgalį dalyvauti finaluose. Ir dabar tarp seniūnijų komandų 5 iškovojo pirmą vietą. Šį čempionato etapą surengė Kuršėnų sporto klubas Kristalas, Šiaulių rajono savivaldybė ir Lietuvos virvės traukimo federacija, partneris valstybinių miškų urėdijos Kuršėnų padalinys.